Sveiki, visi su jumis aš Nojus ir... Jo, žinau, ilgai neturiu video, bet tai nėra bėda. Tai yra... Galėtų rimti žmonės. Tai kol jūs ateis, tai nam kažką paveikti. Kas čia? Kas nori, priimkit mane į draugus, tap rodau. Mano neimas yra. Priimkit. Jei dabar nežiūrėt, pasiūrėtusit. Tai pamatysit. Va. Gerai, nu, čia žiūrėjau, error programai yra, kažkada, tai va čia tas naujas. Tai dabar... Ką reikia? Kas? Kaip tas senas? Jau, sveiki draugai, pristatau jums naują vaizdo įrašą, kurį gale galite išvysti jau šiandien 15 valandą mūsų kanale būtinai užeik, nepagailink vafliukų ir viršų pažandės. Man gerbės, kur atsitėjau, na, įlių normai perkėti. Ojoj.
Tai davai, palaikim Kvaidram. Kvaidram visais, oi. Nežinau, kad jau aš pradėjau streamu. O, man tai nebežiūrė. Oi. Ateik per Fortnite man partiją. Na. Negaliu matyti streamą. Valtrim. Tu mane pasuskraibinės? Jei pasuskraibinės, tai parašyti komentarus. Aš tave tai buvo vienas prenumeratorius. Au, sveiki, žmonės. Aš tam cikamus pridėdinu. Tai. Alo, Valterė. Sveiki visi, su kuriais dar nepasisveikinu. Parašykite komentarus, ko norit žaisti ir parašykite, kas žiūri. Kas žiūri, parašykite plėstuką. Man ir nesvarbu, ar tu Valterė, ar kas. Tik parašykite. Ai, jūs negirdit.
Parašykite komentarus, kas žiūrite. Ai. Nebežiūriu. Stengsiu, kad nebūtų. O, ko man taip atžysia? Stop. Fetch me some coffee, please. So, what's that for? I'm gonna check up some of the other apps, all right? Hey, don't get cut. Listen. Are you serious? Okay. I'm a pirate. Arr, just kidding. Probably want a cracker. I am wrapped in darkness. Oi! Are you taking it? Ouch! I'm in a box. I'm a karma. This is fun. Fala, qual que é o seu número? Oh, sveika. Negola. Jau. Mano número. Mano número. Mano. Qual que é o seu número? Ah, mano número, se eu pesquiso. Aš kaip jūs tai žinau, jums menis vien, bet vienu per žinutės, man kas aplanė.
negaliu ir cenzūruoti, bet. Mano yra 3+370646. Nu, tu matai va šitas. Nu, +370646546. Šitas. Dup. Atsiųsti į YouTube. Nu, į video. Į laivą, lenda. Palešyk. Ok. Aš galiu ir tavo atsiųsti. Nežinau. O, skambina. Tai čia skambina. Nu, labas. Ignai. Alo. Kas čia daris? Palastuotų. Nu, labas. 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 Kokį mečą? Ką žaisim? O. Nežinau. Gal būtų negerai, bet. Bet. O, kas čia labas? O, labas, nors nežinau, kas tu toks. Sveikas, įdomu, įdomu, įdomu. Labas. O, gerai, galim. Kas? Bet manai kompo pasijungti. Ant Robloxo? Anko. Ant Robloxo? Kokią programą naudoju? Aš naudoju, tai matai, Mobiz Live. Tai galiu pažiūrėti. Kas koks? Matė? Falta perfis. Rokas yra taip už, žinai. Ant Robloxo!
Okay. Fala pra baixo. Tá, essa. Oi, meu mobis. Perdão. Kodėl aš negaliu robotui prisijungti? Man tipo visą paskirtį sumetu. Čia rimtai. Pasvardą savo pamatinu. Kas? Kas? Sakau, kad man neįsijungė. Nu, man visą tą akauntą reikia su naujo. O aš kodų net visi naujo. Outras aí caía, não é isso? Um Batman baby. Que se jure tu? Caraca. Oh, tô jure. Que os passalho. Svarbi informacija. Informacija. Žiūrėjau ten. Įdomu. Žinai, kiek žinai girdžiu? Ignai. Ignai. Okay. Sėkmės. Žaisti Robloxą. Aš einu kažką pasisir. Perkeliavom, bet. Bet. Tai yra pažįstama. Yeah.
Aš varu Roblox Jailbreak tokį. Roblox Jailbreak. Aš nuėjau, aš streamu. Na gerai. Tuoj pažiūrėsiu. Tad tik pažaisiu truputį. Aš tai kamerai negerai. Pay attention to me. I gotta pull myself together. Oh, fine, yes, that'll work. Good choice. Next game. Oops. Where on earth did you get it? That's not so shrewd. Ooh, nice fingers you got there. Machaleska! Nu gal ir nebūtas. What the... Think of your karma! Think of your karma! I'll never sleep again! Žiūri laginą. Tikriausiai aš čia streamą ir užbaigsiu, tai kągi su jumis aš buvau Nojus. Surinkom 3 laikus, laikus, 3 žmonės atėjom ir aišku 31 susireišimas. Tai vat, tai kągi, aš einu savo draugą streamą žiūrėti, tai kągi buvau su jumis aš Nojus.